Alytaus gidas – pirmas ir populiariausias portalas Dzūkijoje. Dešimtą kartą Alytuje surinktas bėgimas, skirtas žmonėms, sergantiems onkologinę ligą palaikyti, ar tiems, kurie dėl šios ligos jau prarado artimai. Renginio organizatoriai teigia nustebę, mat tiek dalyvių sulaukti nesitikėjo. Trigubai daugiau galbūt negu pernai. Tai rodo, kad tai yra, kad tokio pobūdžio renginiai yra reikalingi ir mes džiaugiamės, kad Alytus būtent tokį renginį turi. Kad ir kaip keistai skambėtų, rezultatas yra vis dėlto antras dalykas šiame renginyje. Nes čia ateina labai daug žmonių galbūt, kurie ir nėra susiję su labai tiesiogiai su sportu. Tai yra žmonės, kurie galbūt turi namuose onkologinį ligonį, tai yra žmonės, kurie galbūt išlydėjo savo onkologinį ligonį iš šio pasaulio jau. Ir jie čia tiesiog ateina pabūti kartu, pabūti toje bendrystėje tiesiog tam, kad juos taip būtent vienina. Renginio metu surinktos lėšos bus skirtos pagalba onkologiniams ligoniams teikiančiai viešai įstaigai Tėviškės namai. Gaudami šią finansinę paramą galim organizuoti įvairius renginius ir užimtumą mūsų centre besilankantiems onkologiniams ligoniams. Na ir žinoma, ta parama ne tik finansinė, bet žmonės ir jaučia ir suvokia ir vertina, kad daug žmonių, kurie ateina, dalyvauja tokiuose renginiuose šiame bėgime, kad prisideda ir, na, taip ir tiesioginė, ir netiesioginė prasme prie jų sveikimo. Socialinėme bėgime buvo galima sutikti ir profesionalių sportininkų. Vėžys, manau, yra liga, su kuria labai susiduria daug šeimų. Ir manau, yra svarbu parodyti palaikymą žmonėms kovojantiems ypač su šia liga. Ir taip, smagu matyti tiek daug žmonių susirinkusių. Ir smagu atvykti čia, nors ir trupučiu, bet palaikyti tuos žmonės. Aš manau, jie, matydami, kiek žmonių susirinka dalyvauti tokiam renginėje, jie jaučia taip pat didelį palaikymą ir aš tikiuosi, kad tų bėgimų ir tokių akcijų daugiau bus ir tiem žmonėm tikrai reikia padėti, reikia pagalbos, reikia užuojautos, reikia tiesiog reikia gyventi. Tiesiog labai graži akcija ir kodėlgi nebėgti savo mieste, nuostabu toks renginys. Renginys prasidėjo 500 metrų bėgimu. Trumpoji distancija skirta mažiesiems ir tiems, kurie nori parodyti palaikymą sergantiesiems. Vėliau startavo 2,2 km bėgimas ir tokios pat distancijos ėjimo rungtis. Dešimtasis bėgimas skyrėsi nuo ankstesniųjų, mat 4 km ir 400 metrų distancijoje jau buvo fiksuojamas laikas. Yra unikalus savo formatu ir jisai yra tikrai augantis ir turintis daug potencialo ir aš manau, kad su laiku perauksim ir 1000 dalyvių. Labai smagu, kad prie mūsų eilės masinio sporto renginių šiemet prisijungia dar daugiau remėjų. Tai noriu padėkoti įmonei Svenheim, kuri su mumis bus netgi 3 metus. Taipogi mūsų senieji draugai Stora Enso, Milčyje, Ergo ir Astra. Visi renginio dalyviai apdovanoti medaliais, o greičiausiai savo kategorijose statulėlėmis. Alytaus gidas – pirmas ir populiariausias portalas Dzūkijoje.